Šita proga mane vienas toks geras jausmas yra valdęs, kaip gera būti bažnyčioje, kaip gera būti didelės tikinčiųjų bendruomenės nariu, bendruomenės, kurios pagrinduose yra viešpats, bendruomenės, kuri žino, kad jos kelias yra meilės kelias, Evangelijos kelias. Iš tikrųjų, esu ne tik aš palaimintas, bet jūs visi esate palaiminti, kurie priklausote tikinčiųjų bendruomenei.
Garbė Jėzui Kristui. Arba kaip pasakytų popiežius Pranciškus, bonasera. Labas vakaras. Sveikiname visus susirinkus į šią popietę. Džiaugiamės, kad jūsų tiek daug. Tiek daug brangių mūsų ganytojų žmonių. Šį vakarą pradėjo daina Širdžių kalba. Tai yra Kauno sakralinės muzikos mokyklos pastoralės merginų choras, vadovaujamas Nijolės Jautakienės. Dėkojame jiems. M. balandžio 18 dieną Kauno arkikatedroje vyskupo Petro Maželio rankų uždėjimu gavau kunigystės šventimus ir pradėjau tarnystę bažnyčioje. Savo primicijų paveikslėlėje įrašiau vieną savo maldavimą. Viešpatie, leisk tau paaukoti savo širdį ir visą gyvenimą už tuos, už kuriuos aukojosi tavo mylimas sūnus. Viešpats sukaupų išpildė aną prašymą, leisdamas per 50 metų tarnauti Dievo tautai. Trumpas atsiminimas iš arkivyskupo knygos, kuri kaip tik pasirodė prieš pačią šį gražų jubiliejų. Šią popietę mes girdėsime daugiau ištraukų. Keliausime per tam tikrus arkivyskupo gyvenimo metus, pradedant vaikystę, seminariją, kunigystę, tremtimi ir vyskupystę. Šalia tų ištraukų mes girdėsime ir kūrinius. Dalis iš jų yra paruošti būtent šiam vakarui. Nežinau kaip jums, bet ir man, ir Vaidai, ir smagu, ir šiek tiek liūdna, nes ir švenčiam jubiliejus, tai yra jubiliejo, tai yra džiaugsmas, bet šiek tiek, kaip sakė arkivyskupas Gintaras, ketvirtas kelinukas, tai link pabaigos. Mes pradėti turime, na, šį kartą ne nuo vaikystės, šį kartą turim pradėti nuo garbės piliečio prisiminimo. Kauno miesto meras Andrius Kupčinskas įteiks aukščiausiai Kauno miesto apdovanojimą garbės piliečiui, arkivyskupui Sigitui Tamkevičiui. Labas vakaras, Jūsų ekscelencija, gerbiamas arkivyskupė Sigitai Tamkevičiui. Visi susirinkusieji aukštieji svečiai, vyskupai, visa tikinčiųjų bendruomenė. Iš ties 1994 metais ekscelencijai Sigitui Tamkevičiui Kauno miestas ir visa bendruomenė suteikė garbės piliečio vardą. Per tą laiką Nemunu ir Nerimi nutekėjo labai daug vandens, bet santaka buvo viena mylimiausia ir turbūt pati mylimiausia arkivyskupo vieta, kuris tai ne tik tai leisdavo laisvalaikį, bet ir jie rūpindavosi jo pastangomis ir bendromis su savivaldybė pastangomis. Prieš keletą metų atsirado Jono Pauliaus antrojo paminklas, tvarkoma pati santaka. Ir natūralu, kad prieš gerą dešimtmetį miestas įsteigė santakos apdovanojimą. Bet iki šio garbingo vakaro, gražios šventės, ekscelencija tokio apdovanojimo neturėjo. Ir didelė garbė visos miesto savivaldybės vardu ir visų tikinčių, visos Kauno bendruomenės vardu įteikti Kauno santakos pirmojo laipsnio garbės ženklą mūsų arkivyskupui ir mūsų ganytojui už jo indėlį į Lietuvos nepriklausomybę, į valstybingumą ir nuopelnus Kauno miestui. Leiskite kartu pasveikinti. Thank you.
Vaikystėje apie kunigystę negalvojau, o ir tėvai apie tai nekalbėjo. Tik vėliau po kunigystės šventimo sužinojau. Motina labai norėjo, kad tapčiau kunigu. Tačiau ji mirė labai anksti. 1951 metais, man bebaigiant 7 klasę. Ir tą šventą norą nusinešė į dangų. Stipriai išgyvenau motinos netektį, nes labai ją mylėjau. Tikiu, kad jos malda ir pavyzdingas krikščioniškas gyvenimas turėjo įtakos mano vėlesniems sprendimams. Mokydamasis vidurinėje mokykloje savo ketinimą siekti kunigystės laikiau paslėpęs giliai širdyje. Tik pasibaigus mokslo metams apie savo pašaukimą pirmą kartą pasikalbėjau ir su parapijos klebonu. Nors su juo dažnai pabendraudavau, jis niekuomet neskatino stoti į kunigų seminariją. O aš, nors ir svajojau apie kunigystę, nemaniau, kad šį klausimą turėčiau su kažkuo aptarti. Viskas atrodė labai aišku. Po abitūros egzaminų klebonas nedrąsiai pasiūlė. Galėtumėj pabandyti pasimokyti kunigų seminarijoje. Jei nepatiks, seminariją galėsi visuomet palikti. Tačiau ir tuo atveju turėsi naudos, nes seminarija tave išmokys tokių dalykų, kurie gyvenime labai pravers. Mačiau, koks jis buvo laimingas, kai pasakiau, kad jau seniai esu apsisprendęs stoti į kunigų seminariją ir niekur kitur. Vienas iš tokių arkivyskupo bruožų, kurie turbūt mes mokomės visi, kas esame greta jo ir su juo susidūrę, yra toks santūrumas ir kuklumas. Ir mes šiandien irgi esame be galo dėkingi jums visiems, kurie tikrai kiekvienas norėtumėt prieiti ir padėkoti asmeniškai jam, bet tai trupučiuką ilgai užtruktų. Ir ačiū, kad sutikot, kad na, tokiom grupėm mes galėsime visi pasveikinti. Ir dabar, kalbant apie vaikystę, labiausiai norisi išgirti šiandieninių mokyklų, moksleivių sveikinimą ir jų vardu. Sveikinimo žodį tarso, paskui galbūt kartu su juo ir kitų mokyklų atstovai ir direktoriai. Tai šį kartą Juozo Urbšio katalikiškos mokyklos direktorius Paulius Martinaitis tar žodį, o su juo štai ir kitų mokyklų ir kolegijų žmonės. Ekscelencija, žinot, sunku sveikinti dvasininką su gimimo diena, nes šventam rašte, kiek mes mokėmės, 1000 metų kaip viena diena ir viena diena kaip 1000 metų. Ir dar ypač nuncijus šiandien pasakė, kad gyvenkime šią dieną, jum tokį priesaką davė. Tai aš manyčiau, kad mes ir gyvename kiekvieną dieną, kuo vertingesnė. Mes viešosios įstaigos, jūs esate dalininkas ir dažnai mūsų paklausia, nu tai kiek, koks indėlis bažnyčios? Tai žinote, visą laiką noriu atsakyti, kad indėlis toks, kad nei rūdis suėda, nei kandis suėda. Jo, tenai, toks irgi švento rašto. Taip kad ačiū jums labai, kad jūs mus globojate, kad jūs esate mūsų bendruomenių narys, kad jūsų meilė ir išmintis lydi net ir visą mūsų kasdienybę. Būkite laimingas ir ko geriausias Dievo palaimos jums. Dėkojame visiems, ne tik tai direktoriams, bet ir mokytojams ir mokiniams, kurie dažnai pasirodo įvairiose mūsų šventėse. Bet tie, kas pažįstam arkivyskupą, tikriausiai nenustepsim nei vienas, kad tai yra žmogus, kuris suranda kalbą su pačiais įvairiausiais žmonėm. Už tai mes pradėjom nuo pačių mažiausių, baigsim truputėlį vyresniais ir didesniais. O dabar kviestume Lietuvos universitetinių bendruomenių ir Kauno rektorių vardu visus rektorius čia ir žodį tarti profesorių Petrą Baršauską. Mielas ekscelencija. Lietuvos universitetų rektorių konferencijos vardu, Kauno universitetų rektorių vardu, kuriuos matote prieš save, noriu pasakyti, kad mes visada ypatingai gerbėm jūs. O šiandien nuolankiausiai lenkiam galvą. Lenkiam galvą jums už jūsų ryštą,
už jūsų drąsą, už jūsų kančią, galų gale už jūsų nuoširdumą, paprastumą ir kuklumą. Ačiū jums labai už viską. Dovanų prašyt neteikt, leiskit nors apkabinti jūs. Ačiū jums labai. Jau pradėjus studijas seminarijoje, dėl pasirinkto kelio abejonių nekildavo. O jeigu ir kildavo, tai tik dėl to, ar sugebėsiu būti geras kunigas. Man atrodė, kad esu silpnos sveikatos ir dėl manęs gali būti kitiems daugiau rūpesčių nei naudos. Dvasios tėvas nuramino, kad dėl to nereikia išgyventi, kiek turėsiu sveikatos, tiek ir užteks. Kai mane pašaukė į sovietinę armiją, buvo proga dar ne kartą patyrinėti save, ar kunigystė yra mano kelias. Norėjau viską dar kartą apsvarstyti. Ir visuomet atsakymas buvo tik tas pats. Noriu būti tik kunigu ir nieko kitu. Noriu tarnauti ir daryti gerą. Noriu dalytis tuo tikėjimo turtu ir džiaugsmu, kurio širdis buvo sklidina. Taigi tu jau po abitūros egzaminų 1955 metų birželį nuvežiau dokumentus į Kauno kunigų seminariją. Visam gyvenimui įsiminė ne pirmieji žingsniai per seminarijos kiemą, bet Kauno arkikatedroje giedama švenčiausiojo Jėzaus širdies litanija. Išlaukė buvusio garsiakalbio, sklido labai graži litanijos melodija ir žodžiai Jėzaus širdie. Gyvybės ir šventumo šaltinį, pasigailėk mūsų. Prisiminęs aną dieną ir šiandien girdžiu skambant šiuos litanijos žodžius. Thank you.
Ačiū. Ačiū Vincentui, kuris šiemet įstojo į Kauno kunigų seminariją, bet turbūt tada Sigitukas atrodė dar jaunesnis, kuris pasibeldė į seminarijos duris ir tikrai dar nežinojo, kad Viešpats mano šviesa, 27 psalmė, taps tokia reikšminga jo gyvenimui. Ta, kurią tik Vincentas mums gėdojo, tai yra arkivyskupo pasirinktas moto jo viskupystėj, kuris iš tiesų kaip niekas kitas byloja apie arkivyskupo gyvenimą. Išduosiu vieną tokią intymią paslaptį. Lapkričio 7-ąją, tą dieną, kai pagal dokumentus arkivyskupo gimtadienis, kurioje šventėme mišes, kukliai, tyliai ir net tikrai tokie dvasios šiurpuliukai nubėgo, kai pamatėm, kad psalmė tos dienos neparinkta yra būtent šita. Ir arkivyskupas pagalvojo, kad mes tiesiog parinkom tokius skaitinius, bet Viešpats pamerkė jam akį, kaip dažnai gyvenime padaro ir siūsdamas tokią psalmę. O kaip atrodė tuomet prieš tuos daugybę metų, galbūt mums pasidalins brolis Vladas, ar prisimena, kaip tuomet išlydėjo savo brolį Sigitą į Kauno kunigų seminariją ir kaip jis prisimena tuos laikus. Prisimenu labai gerai ir viskas. Sveikinu brolį su švente, ir linkim daug, daug laimės, sveikatos ir gero pasiekimo nuo Dievo palaimos. Dėkoju už gerumą, už meilę, už švelnumą ir ačiū jums, kad jūs mane gerbėt labai. Kur bebūtų mūsų ganytojas, tuo metu ar kunigas, ar klebonas jau, jis palikdavo didelę žymę tų žmonių širdyse. Ir dabar ne tik jie, bet jų vaikų vaikai vis kalba, neša tą džiugę žinę, dalinasi apie tai, ką būdamas ten pas juos, Kybartuose, kalbėdavo arkivyskupas būdamas kunigu. Taigi kviečiam Kybartų jaunimą.
Ekscelencija, šiandieną mums be galo džiugu būti jūsų šventėje ir teisingai buvo pasakyta, čia jau gieda kai kurių mūsų vaikai. Tada, kai jūs buvot pas mus, mes buvom panašaus amžiaus ir dar jaunesni. Ir buvo be galo mėla dabar jūsų Facebook'o profilyje prisiminti tas dienas, sugrįžti ir kalbėjomės tarp draugų, jog tas laikas kybartose iki šiol mūsų gyvenime yra pačios brangiausios dienos. Ir mes labai dėkojame, kad jūsų pėtsakas tose dienose yra ir jis didelis. Džiaugiamės jūsų švente, linkim palaimos ir labai mylim. Išaušo graži antroji Velykų diena. Prieš sumą pėsčiomis nuvykau į kleboniją, o iš tenai kunigų lydimas atėjau į gimtinės bažnyčią, kurioje prieš 24 metus buvau pakrikštytas ir kurioje 8 metus patarnaudavau mišiuose. Ši bažnyčia buvo tarsi antrieji namai. Bažnyčioje daug žmonių. Jų veiduose mačiau dalelę džiaugsmo, kurio buvo sklidina mano širdis. Po mišių, kaip įprasta, teikiau primicijų palaiminimą. Šioje šventėje trūko tik motinos, kuriai mano primicijos būtų buvę didžiausias atlygis už jos meilę ir norą, kad jauniausias sūnus pasiaukotų Dievo tarnybai. Prisimindamas šviesius anų dienų išgyvenimus, šiandien suvokiu jų reikšmę. Nes per juos tvirtai įaugi į bažnyčią kaip bendruomenę, kurioje pradėjai tikėjimo kelionę, su kuria klausiai Dievo žodžio ir stiprinaisi Eucharistiją. Visa tai padės tolimesnėme gyvenime padaryti reikiamus pasirinkimus ir atsilaikyti prieš visus gundimus. Sveikinimui dabar būtų natūralu, kad tartų žodį kunigai, bet ir jie jau išmoko to santūrumo ir sako, žinot ką, mes jau sveikinom tą trečiadienį ir nebegaišinkim iš naujo. O užtat seseris vienuolės, kurias arkivyskupas prisiminė ir kurias nuncijus taip pat priminė, kaip svarbu, kad jos būtų iš tiesų pastebėtos savo tarnystėje ir kaip jos svarbios buvo arkivyskupo gyvenime, jisai pats tai prisiminė, dėl to jas paprašysim dabar irgi jungtiminėmis pajėgojimis, turbūt gal Lietuvos vienuolyjų vyresniųjų vadovė, vyresnioji sesuo Asta Venskauskaitė tar žodį, ar sesuo Viktorija Plečkaitytė, seselės. Mes kartu visos, gerbiamas jūsų ekscelencija, nuoširdžiausiai sveikinam Lietuvos moterų vienuolyjų vyresniųjų konferencijos, bet iš tiesų visų Lietuvoje tarnaujančių vienuolyjų seserų vardu. Nuoširdžiai su didžiausia dėkingumu šiandieną žvelgiam į viešpatį ir dėkojam jam už jūsų gyvenimą, jūsų tikėjimo liudijimą, jūsų tarnystą. O jums dėkojam už tikrai tėvišką rūpestį mumis visom. Nuolat jaučiama pagalba, parama, bendrystė ir pasižadam ir toliau būti ištikimom pagalbininkėm, visų pirma lydėdamos malda, jūsų tarnystę, viską, kas svarbu jūsų širdžiai. Visų mūsų didžiausi sveikinimai ir nuo širdį karšta malda. Thank you.
kviečiame brolius jėzuitus. Jų nebuvo tą dieną, kaip sveikino kunigai. Jie yra. Jų yra čia ir daugiau. Mielas ekscelencija, visų jėzuitų ir slaptų, ir viešų vardu noriu padėkoti jums ir gerajam Dievui. Jūs esate tikras ir tas man yra labai svarbu. Jūs nesistengiate įsiteikti, gražesnis atrodyti. Ateini ir žinai, kad tai yra tėvas Sigitas, Kauno arkivyskupas. Ir dėkoju jums už tą tikrumą. Jūs esate Kristaus sekėjas ir jį sekate tokiu specialiu būdu, kaip Dievui pasišventęs asmuo. Noriu padėkoti, ekscelencija, jums, kad jūs esate drąsus. Ir turbūt Šventojo Ignaco dvasingumas kviečia žmogų atsiliepti, būti dosniu ir rinktis tas rytis, kurių kitas žmogus galbūt nesirinktų, kur galbūt yra sunkiau, pavojingiau. Nesenai šventasis tėvas Pranciškus yra pasakęs, kad dabartinė bažnyčia yra kaip ta karo ligoninė, kur turi protingai, išmintingai, greitai veikti, žinodamas, kad yra daug žmonių, kuriems reikalinga pagalba, daug sužeistų. Ir net pats, jeigu esi sužeistas, jeigu negaluoji, tu gali prisidėti, kad į nelaimę patekęs kitas žmogus galėtų stotis. Tai ačiū Jums už tą drąsą, kai nebijojote rizikuoti įvairiausius darbus pasirinkdamas. Na ir dabar, kada toj tarnyboj, tarnystėj vyskupo dalyvaujat. Ačiū už jūsų išvalgumą. Vėl tas gebėjimas atpažinti, kad Dievas veikia įvairiose situacijose ir ne tada, kada sunku, kada atrodo neužteks jėgų, laiko. Jūs žinote, kad Dievo dvasia veikia, jau pradėjusi veikti. Ir dar už ką noriu padėkoti, už jūsų ryštą. Už jūsų gebėjimą svarstyti, išvelgti, apsispręsti ir sakyti taip ir veikti ryštingai. Jūs žinote, ko norite ir jūs parodote, kad galite įgyvendinti. Tai dėkodamas jums už tai, kad jūs esate geras jėzuitas, tarnaujantis ir vadovaujantis žmonėms, kaip dvasinis vadovas, norėdamas ir kitus perkeisti, leisti Dievui, kad jisai juos perkeistų. Ir tada galvojate apie tai, kad įvyktų tos didelės permainos ir mūsų asmenyse, ir institucijose, ir mūsų šalyje, ir visoje žmonijoje. Tai visų kitų čia esančių tarnaujančių įvairiais būdais brolių vardu ir sveikinu ir linkiu ilgiausių metų. Per 17 metų KGB nesugebėjo likviduoti kronikos. Tai iš tiesų stebuklas, žinant, kiek ši represinė mašina turėjo etatinių darbuotojų ir informatorių. Šitas stebuklas buvo galimas tik todėl, kad Lietuvoje buvo žmonių
apie kuriuos pasakyčiau tą patį žodį - stebuklas. Po tiek tamsos ir prievartos dešimtmečių buvo žmonių, kurie už Dievą ir tėvynę, tiesą ir gėrį galėjo paukoti viską. Kunigo Alfonso Svarinsko teisme vienas saugumietis pažadėjo, kad mano byloje būsia 25 tomai medžiagos. Nors į teismo salę tikintieji nebuvo leidžiami, bet skaitant nuosprendį, įleido mane ir kunigą Joną Kaunecką. Nuosprendis buvo užbaigtas teismo nutarimu už antitarybinę propagandą man iškelti baudžiamąją bylą. Šalia stovėjęs saugumietis liepė eiti kartu į liudytojų kambarėlį, o iš čia žmonėms įsiskirščius nuvežė į KGB požemius. Pakeliui, sėdėdamas kalėjimo automobilio bokse, dar spėjau iš kišeninio kalendoriaus išplėšti ir suvalgyti kai kuriuos adresus ir telefonus, kad KGB turėtų mažiau darbo. Nuvežę nuogai išrengė, padarė nuodugnę kratą, paėmė laikrodį, dokumentus, pinigus, davė aliumininį puodelį, šaukštą ir aplamdytą dubenį košį. Labai keista, bet staiga dingo dažnai lydėjęs nerimas. Kas leis kroniką? Maldoje sakiau, viešpatie, jei ji reikalinga, pasirūpink. Pabučiavau kameros grindis. Nuo dabar čia bus mano namai. Šis kūrinys skambėjo atliktas Kauno arkikatedros bazilikos sumos choro ir aktoriaus Tomo Ladygos. Dėkojame jums, iš tiesų tai yra labai mylimas arkivyskupo choras, kur dažnai arkivyskupas gieda kartu su juo šventose mišiose sumos metu. Kūrinys, kuris palinkėjo, kad tegul būna namuose ramu. Ne visada buvo tose namuose ramu, bet tikriausiai buvo širdies namuose nuolat ramu, nes Dievas buvo su tais tvirtais, drąsiais vyrais. Kviečiame artimą arkivyskupo bendražygį, bendramintį, kronikos leidėją Petrą Plumpą tarti žodį. Per daug garbės.
neįpratęs, aš iš pogrindžio išlindęs, tai man nelabai patogu kalbėti viešumoje ir garbingoje auditorijoje. Padovanoti arkivyskupui aukso sidabro neturiu. Banknotą padovanojau tik katedroje mišių metu, bet galiu prisiminimais pasidalinti apie pradžią kronikos, kuri prasidėjo nuo pažinties su arkivyskupu, tikriau sekant su kunigu Sigitu prieš 44 metus, 69 metų vasarą. Tuo metu Lietuvoje, čekistiniu žargonu kalbant, siautėjo du kunigai Zimagorai. Tai yra kunigas Juozas Zdebskis Velionis ir Sigitas Tamkevičius. Kodėl Zimagorai? Todėl, kad jie buvo pašalinti valdžios, tartum iš kunigystės luomo, tikrumoje tik tai pažymėjimai atimti, o kunigai siekai buvo, taip ir liko. Ir jie pašalinti buvo už tai, kad tuo metu jie stengėsi Lietuvoje kurti Dievo karalystę, nevadovaujant komunistų partijai. Tai buvo baisus įžalumas. Visi kunigai privalėjo statyti komunizmą, prisidėti prie to ir privalėjo klausyti partijos nurodymų, oficialių arba slaptų. Už tai jie buvo nušalinti ir turėjo kasti griovius. Ir iš tiesų jie sąžiningai kasė griovius tik tai ne žemės ūkyje, o kasė griovius po valstybės, sovietinės valstybės pamatais. Ir vienas iš tokių griovių kasimo atvejų buvo, į kurį ir aš patekau, 69 metų vasarą. Tai yra čia Kaune, Vilniaus gatvėje, slaptam būte. Tris dienas vyko rekolekcijos jaunimai. Tai yra gal apie 15, gal 20 jaunuolių buvo surinktų. Ir kunigas Sigitas pravedė rekolekcijas tris dienas. Kokios pasekmės? Čia, kodėl tai griovio kasimas buvo? Iš tos grupelės klausytojų, jaunuolių, išėjo mažiausiai 4 kunigai. Tai yra Algis Paliokas ir Virgilijus Jaugelis, ir Algis Baniulis, jėzuitas, ir Eugenijus Bartulis, vėliau vyskupu tapęs. Nežinau kitų likimų, kadangi pavardžių neužsirašinėjom tuo metu, nes tai buvo labai pavojinga turėti kokius nors sąrašus. Aš kunigu netapau, matyti kunigo Sigito įtaka buvo per silpnai įveikti mano kailį, kadangi aš jau buvau užsigrūdinęs bet kokiai propagandai. Nes buvau atsėdėjęs 7 metus jau lageryje už trispalvės iškėlimą. Ir todėl manęs, reiškia, patraukti į luomą aukštesnį nepavyko. Bet po 3 metų Sigitas vis tik tai kunigas mane įtraukė, reiškia, į vienuolyną. Kokį vienuolyną? Disidentai Rusų Siniauskis, ir disidentas yra pasakęs, kad Rusijoje, kuomet uždaryti vienuolynai, jų vietą atstoja lageriai, konclageriai. Ten yra auka, ten yra atpirkimas, ten yra kančia, ten yra maldos ir Dievo pažinimo vietos. Tokiu būdu man teko nukeliauti į lagerį, bet prieš tai reikėjo nusipelnyti. O nusipelnimui, kasgi pasitarnavo kroniką, kuriai sugundėt bendradarbiauti ir pirmą numerį išleisti irgi kunigas Sigitas. Tokiu būdu atsidūręs į lageriuose, negaliu skūstis, kad reiškia ten aš ką nors praradau, bet turėjau bent tris progas
atsikeršyti. Tai yra išduoti. Tris kartus pagundai atsilaikiau. Bet, kaip mes žinom, iš švento rašto Kristus buvo gundamas tris kartus ir atsilaikė. Nežinau, kaip ketvirtas kartas būtų neminimas. Aš ketvirtam kartui neatsilaikiau. Ir 90 metų pradžioje čia Kaune, profsąjungų rūmuose, buvusiuose Teisingumo ministerijos anksčiau, ant kurių užrašyta Justitium est fundamentum regnorum, tai yra teisingumas yra valstybių pagrindas. Ten žurnalistai man uždavė klausimą dėl kronikos leidybos ir aš nusprendžiau, kad teisingumas pagaliau turi triumfuoti ir tauta turi sužinoti tikruosius kaltininkus. Ir aš pirmą kartą paminėjau Sigito Tamkevičiaus pavardę kaip kronikos iniciatoriaus ir leidėjo. Nuo to laiko jisai kaip griovėjas valstybės tapo kūrėjų ir kunigų seminarijai vadovaudamas ir viskupijos laiptais kildamas aukštyn, įkurdamas įvairias institucijas ir iš kurių aš laikau pačią svarbiausią, galbūt Marijos radio globą. Kodėl? Todėl, kad tos pirmosios rekolekcijos, kurias mes teko išklausyti 69 metais, jos padarė didelį įspūdį daugeliui, bet jos ir dabar galėtų padaryti įspūdį. Tik bažnyčia neturi priemonių, kaip tas rekolekcijas išplatinti visą tautą į jaunimą, į mokyklas, mokymo įstaigas. Nėra priemonių, fizinių tiesiog tokių. Todėl manyčiau, kad arkivyskupai dabar ketvirtajam kelinyje, kuris yra pats svarbiausias ir kurį kartais lietuviai žaisdami krepšinį pralaimi, vis tik yra užduotis, kaip nors suorganizuoti tų rekolekcijų plėtrą visoje Lietuvos teritorijoje, jaunimo tarpe, nes jaunimo sielos yra užnuodytos kitomis rekolekcijomis, kurios klinda iš televizijos ekranų, iš interneto. Ir jeigu nepavyks šito karo laimėti, tai bus prarastos jų širdys, nes apie ką mes mastome, ne tik rekolekcijų metu, bet ir kasdieną, mes tą mylime, o ką mylime, tam ir gyvename. Jeigu norime, kad tauta gyventų Dievui ir su Dievu, kad neprarastų vilties, meilės, ji turi mąstyti apie dieviškus dalykus. Manyčiau, tokios priemonės kaip Marijos radijas dar nepakankamai šitoj srity dirba, kad būtų geriau pažintas Dievas. Ir kitos priemonės galbūt galėtų būti. Čia sunki yra labai užduotis, bet manyčiau, kad arkivyskupas nenuleis rankų, savo gabumus ir uolumą panaudos ir to labai, labai linkiu. Aš dar tik irgi išduosiu, kad na, ne tik mes gavom visi dovaną iš arkivyskupo tą tikrai prisiminimų knygą, kur daug ką dar atrasim, kur čia tik tai keletą spindulių gavome, bet mes jam irgi galim šitą padovanoti. Ten salės pradžiojant staliuko yra stora ir išta knyga, kuri gali būti mūsų atsiminimų knyga apie arkivyskupą. Jei jau pradėta rašyti, keletą žmonių jau yra parašę, galite ir jūs taip pat irgi įrašyti tenai kokį nors savo atsiminimą. Nes arkivyskupas, jisai turi tokią savybę, kad daugelis įvairius žmonės, įvairios sąjungos, sako, taigi jis yra mūsų, taigi yra saviškis pas mus. Viena iš tokių organizacijų yra Lietuvos politinių kalinių ir tremtinių sąjunga. Sako, taigi tikrai tai yra mūsiškis, mes tikrai turime jį pasveikinti. Ir dėl to mes kviečiame šios sąjungos pirmininką, daktarą Povilą Jakučionį, tam irgi žodžiui nuo
Saviškiu. Ta proga aš norėčiau prisiminti taip pat, kad turiu tam tikras sąsajas, tai yra turėjau, kai buvau dar pirmose gimnazijos klasėse, mokiausi Kauno kunigų, atsiprašau, jėzuitų gimnazijoje. Tai čia Rotušės 12, čia galima sakyti, ta aikštė tas pats kiemas, kaip ir kunigų seminarija. Tiesa, jau buvo vokiečių okupacija ir kunigų seminarija ir bendrabutis ten, viskas buvo smarkiai sumažinti. Pačioj gimnazijoje buvo ligoniniai karo ir mes mokėmės ten gale Vilniaus gatvės priešais prezidentūrą, galima sakyti. Tai ir kada mane areštavo 48 metais, tai tardytojai daugiausiai klausinėjo būtent apie jėzuitų vienuolius. Sako, jie buvo ir yra vakarų šnipai, ir mes juos vis tiek išryškinsim, ir mes žinom, kad tu buvai geruose santykiuose su jais, tai tu daug žinai apie juos ir tu mums papasakok. Nu, nors man buvo tada 16 metų, bet gerai supratau, kad nieko nežinau, tai yra geriausia, nieko nežinau, nieks man nieko nekalbėjo, nieks mane neįtikinėjo ir, žinoma, gavau 10 metų vis tiek. Ir tuo nesibaigė, tai kada sovietai sugrįžo, tai bendrabutis buvo likviduotas ir gimnazija buvo likviduota, persikėliau gyventi per kūno namus tenai pat. Ir mes, būdami moksleiviai, sukūrėm pogrindžio organizaciją, pasivadinom trispalvininkais. Ir per kūno namų pastogiai buvom įsirengę, na, tokia lyg ir spaustuvėlė, atsišaukimus ten rašydavo mūsų. Spaustuvėlė mūsų, tai buvo rašomoji mašinėlė ir, žinoma, paeiliui 2 ar 3 mes ten spausdinavom po daug egzempliorių per kalkę. Tai tokie vat atsiminimai apie sąsają su jėzuitais. Na, o su mielu broliu Sigitu pirmą kartą teko susitikti, kai jis tapo vyskupu. Ir aš turėjau reikalą užeit pas jis, mane priėmė ir aš, žinoma, įžangai sakau, jūsų ekscelencija. O Sigitas iš karto sako, stok, Povilai, tu politinis kalinys, aš politinis kalinys ir vadinkimės vardais, aš Sigitas. Taigi dabar ir mūsų vat, tokiam sveikinimo laiške, kurį norėtume palikti mielam broliui Sigitui, taip ir rašome. Nuoširdžiai sveikiname jūs, mūsų mielą brolį, neginkluoto pasipriešinimo dalyvį, buvusį politinį kalinį, laisvės kovų dalyvį tuo pačiu, jo garbingo 75 metų jubiliejaus proga. Prisimindami jūsų nelengvą gyvenimo kelią, džiaugiamės dideliais jūsų darbais, Dievo garbei, tėvynės ir artimo labui. Džiaugiamės jūsų pasiekimais bažnyčiai, ganytuškoje veikloje, jums visada svarbiausia buvo meilė Jėzui Kristui, ištikimybė jo bažnyčiai ir dėmesys kiekvienam žmogui. Dėkojame jums už jūsų pagalbą ir dėmesį visiems buvusiems politiniams kaliniams ir tremtiniams, už jūsų raminantį ir padrasinantį žodį. Dėkojame jums už aktyvų dalyvavimą mūsų renginiuose, nukreipiant mus nuo kasdienybės link didesnio dvasingumo prie ištikimybės krikščioniškoms vertybėms. Linkime jums Dievo palaimos, geros sveikatos ir sėkmės jūsų ganytiškoje veikloje. Tikimės, kad popiežius Pranciškus ilgai ieškos jums
įpėdiniu. Jeigu kas nors nežino, turbūt daug kas nežino, kad tai yra labai senas Kauno kunigų seminarijos himnas, kurio autoriai žodžių ir muzikos yra taip pat arkivyskupo geri bičiuliai. Tai žodžio autorius yra kunigas, jo amžinatilsį, Lionginas Kunevičius, o muzikos autorius monsinjoras Pranciškus Tamulevičius, kurį visi prisimina kaip tėveliuką. Šis vokalinis ansamblis kol kas dar neturi pavadinimo. Galbūt ši proga galėtų būti labai geras laikas sugalvoti jiems kokį gražų pavadinimą. Bet jeigu jūs dar nepastebėjote, tai jame gieda klierikai, diakonai, vienuolis, kunigai ir net vienas vyskupas. Ir ne tik iš Kauno, bet iš dviejų vyskupijų. Tai Kauno ir Vilkaviškio, kur arkivyskupas dirbo ilgiausiai. O antras kūrinys, kurį jie atliks, taip pat kūrinys sukurtas šiai progai, kuris taip pat byloja arkivyskupo gyvenimą, jo nuotaiką. Inte speravi, tavimi viešpatie pasitikiu ir amžiais nebūsiu apviltas. Tai iš tiesų visiškai pogrindinis kolektyvas, surinktas būtent šiai šventei, su dideliu troškimu išskirtinai pasveikinti mūsų ganytoje, repetavęsis kunigų seminarijos patalpose, Marijos radijo ir paklusęs Vitai Vaitkevičiniai Liaudanskaitai, neturinčiai jokio religinio
kunigo dvasinio laipsnio. Taigi, dar viena giesmė. Tūkstantis 1991 metų balandžio pabaigoje kardinolas Vincentas Latkevičius sugrįžo iš Romos. Grįžtančius, kaip buvo įprasta, Kauno geležinkelio stotyje pasitikome mes, būrys kunigų, nes anuomet viskupų išvyka į Romą vis dar buvo didelis įvykis. Kardinolui parvykus į kuriją, kancleris paskambino ir pranešė man, kad esu skubiai kviečiamas atvykti į kuriją, kuri jau buvo persikėlusi į vyskupo Motiejaus Valančiaus namą šalia arkikatedros. Vos įžengiau į kardinolo priimamąjį, jis rimtu veidu pranešė žinę. Esate nominuotas vyskupu ir reikia skubiai pranešti, ar priimate šį skirimą. Paaiškinau, kad jėzuitai negali priimti skirimo be savo vadovybės sutikimo. Todėl sutarėme, kad pasikalbėsiu su draugijos provincijolu ir po kelių dienų duosiu atsakymą. Provincijolas kunigas Jonas Boruta pasitarė su tėvu Antanu Saulaičiu skirimui pritarė. Todėl liko tik apsispręsti, kada turėtų būti konsekracija. Kardinolas pasiūlė per sekmines gegužės 19 dieną. Gegužės 3 dieną Vatikano radijas oficialiai paskelbė apie mano nominaciją. Lapkričio 7 dieną sulaukėm sveikinimų ir iš Lietuvos Respublikos prezidentės ir nuo Seimo. O čia norėtume pakviesti Lietuvos Respublikos ministro pirmininko patarėjus Jūratę Juozaitienę ir Antaną Vinkų. Tarti sveikinimo žodį. Mielas arkivyskupė, gerbiami vyskupai, čia esantieji. Lietuvos Respublikos ministro pirmininko profesiniam kelyje paskutiniais metais yra dvi svarbios datos labai. Jam kaip žmogui, kaip katalikui, kaip valstybės vadovui. Tai spalio vidury premjeras su delegacija buvo pagarbiai, labai nuoširdžiai priimtas švento tėvo Pranciškaus. Ir aš turėjau būti garbę, kaip liudininkas matyt, su kokia meile praėjo šis susitikimas, už ką mes nuoširdžiai dėkojam čia esančiam nuncijui, kuris labai labai prisidėjo, kad tas susitikimas įvyktų. Šiandien antras svarbus įvykis. Jo ekscelencija, ministras pirmininkas, dviem savo darbuotojams, garsiai architektei Jūratei Juozaitienei ir man kaip gydytojai pavedė nuoširdžiai jūs ekscelenciją pasveikint, ką pirmenybės teisė kaip puikiai moteriai suteikiu jai. Man labai didelė garbė stovėti ir sveikinti jūs ir perskaityti Lietuvos Respublikos ministro pirmininko sveikinimą.
Jūsų ekscelencija, arhiviskupė Sigitai Tamkevičiau, nuoširdžiai sveikinu Jūs 75-ųjų metų jubilėjaus proga. Prasminga Jūsų gyvenimo ir dvasinio pašaukimo kelią puošia tvirtas tikėjimas, drąsa ir ryštas kovoje už laisvę, meilės ir tiesos liūdėjimas. Jūsų ekscelencija, sveikinamas jubilėjaus proga, linkiu Jums stiprios sveikatos ir visokiojopos sėkmės Jūsų sumanytiems darbams. Jūsų dovanojama dvasios šviesa, išminties žodis ir kilnus gyvenimo pavyzdys dar ilgai švies mūsų tautos kelyje. Pagarbiai Algirdas Butkevičius. Šiandien visi kalbėjo apie ketvirtą kelinuką, bet aš norėčiau visiems vyrams priminti, kad labai retai pergalė pasiekiama be kelių pratesimų. Taigi, linkiu Jums ilgų ir prasmingų tarnystės metų. Jeigu galima, man taip pat kaip Jūsų bičiuliui, drįstu taip sakyti ir tikinčiajam tart porą žodžių. Kada manęs paklausia, kas yra vyskupas Sigitas Tamkevičius, aš atsakau, gėrio, grožio ir teisybės simbolis. Pirma. Antra, kaip šiandien nuncijus sakė, geras diagnostas, tai reiškia ir gydytojas. Jūs širdies ir dvasinė krizė nustatėt greitai. Ir žinant tą diagnozę, aš kviečiu Lietuvos bažnyčią apsijungti dar aktyviau kartu su vyriausybe ir dar aktyviau šalinkim tas pasekmes, darykim viską, kad gėris, grožis ir teisingumas suklestėtų ir kad mes mažiau sirgtume. Ir pabaigai aš tada noriu pasakyti visi žmonės Lietuvos, ponas Sigitai, jums sakys taip, ačiū už meilę ir naktis bemiegės, už švelnumą rankų ir virpės į širdies. Visada jūs buvote, esat ir būsit kaip gražiausias žiedas, gėrio ir kantrybės, grožio ir vilties, o nieko nėra pastovesnio už laikiną. Taip kad busit. Kadangi arkivyskupas liepė dovanų nevežt, o rektorius Baršauskas šiandien dar patvirtino, negalima dovanų, mes įteikiam patį brangiausią premjero vardų tikėjimo simbolį rūpintojėlį. Ačiū. Dėkojame. Na, ir mes artėjom prie pabaigos, bet taip pat šita salė, kuri yra tikrai tam tikras ir simbolis Kauno arkivyskupijos gyvenimo per tą 20-metį atstatyta, sugrįžo į savo paskirtį, čia vyko daug ir bažnyčios gyvenimui svarbių įvykių, ir sinodas vyko, bet vyko ir kitų įvykių. Čia jau dabar politikai tarė žodį. Šitoj salėj yra tokių buvę susitikimų su politikais, kuriuose jiems ne taip buvę smagu, nes arkivyskupas juos pasikvietė ir prašė, o jūs prieš rinkimus pasakykit štai Dievo tautai, ką jūs ketinate daryti atėję į valdžią. Ir jiems čia, sėdint prieš tą Dievo tautą, galbūt ne taip buvo smagu, kaip šiandien kalbėti, bet prisimindami tai, jie šiandien vis tiek nori tarti žodį ir tie, ir Seimo nariai, ir pozicijos, ir opozicijos vardu šiandien turbūt neišskirsim. Na tikrai, belieka padėkoti apvaizdai, niekad turbūt neteko dalyvauti tokioj smagioj gimtadienio šventėje. Žinot, ateina lapkritis nebe pirmą kartą ir prisipažinsiu, ne pirmą kartą aš savęs klausiu, kaip gali atsitikti, kad patys šviesiausi žmonės gimsta tokių tamsių rudens laikų. Tačiau šiandien šventų mišių metu saulė atsakė į šitą klausimą. Pasirodo, lapkritis gali būti labai saulėtas
ypač jeigu jį nušviečia žmogaus širdies žiburys, mylinčio širdies žiburys, nemeluojančio širdies žiburys. Kadangi Seimo nariai labai mėgsta kalbėti, tai kolegos liepė man tiesiog perskaityti tuos žodžius, kuriuos mes surašėme mūsų mylimam ekscelencijai. Jūsų ekscelencija, šiandien mums didelė laimė švęsti jūsų gyvenimo šventę. To gyvenimo, kurio puslapius apvaizdos padedama surašėte lyg regimą Evangelijos tiesų paliudėjimą. Kas nori išgelbėti savo gyvybę, tas ją praras. O kas pražudys dėl manęs savo gyvybę, tas ją išgelbės. Skaitome Luko Evangelijoje. Jums taip ir nutiko. Griuvo imperijos ir kalėjimai, dužo epochos ir geležinės užtvaros, o jūs, nesviruodamas, vis tebeinate savojų keliu. Ant pečių nešdamasis vienintelį savo turtą, nepalaužiamą ištikimybę tiesai. Erškiečiuota tiesos kryžių, drauge su savosios tautos silpnybėmis. Dėkojame Dievui už jūsų gyvenimo kelią ir meldžiame jo, kad rastųsi kuo daugiau bendrakeleivių, pašauktų sekti jumis. Ir pasirašom. O maža dovanėlė simbolizuoja apvaizdos stebuklą. Tai yra bėgimas į Egiptą. Labai kuklus grafikos darbelis, bet taip kaip viešpati išgelbėjo apvaizdą nuo persekiotojų, taip daugelį tiesos nešėjų tame tarpe ir jūs, ekscelencija, apvaizdą gelbėjo. Ir mes tikimės, kad ketvirtajame kėlinyje kartu su jumis visais, laimės tiesos žodis, laimės Lietuva, Europa ir visas pasaulis. Ačiū jums. Mielas arkivyskupė, ta žodis mielas turbūt labiausiai atspindi tą, ką mes norėtume pasakyti, nes visada malonu su jumis matyti, visada malonu išgirsti jūsų ramų, bet labai tvirtą žodį. Mums daug iš čia esančių tikrai pasisekė, kad mes esame, turėjom ne vieną galimybę su jumis susitikti. Tai Dievo dovana mums. Aš norėčiau perduoti sveikinimus irgi nuo dviejų žmonių, kurie norėtų būti čia, bet dėl valstybės įvairių užsiemimų, kuriam ir aš turėjau dabar dalyvauti, bet turi priminėję užsienio svečius, perduoti tų žmonių sveikinimus. Nuoširdžiai sveikinama jūs garbingo jubilėjaus proga. Jūsų gyvenimas, tarnavimas bei išlygų Dievui, bažnyčiai, Lietuvai ir bendram gėriui įkvėpia aukti ir laisvėti savyje mūsų visus, kurių laisvėje aukojotės ir kurių dvasinio gyvenimo pilnatvėje dirbate. Dėkoju jums už įkvėpiantį pavyzdį ir nuolatinį padrasinimą, kad nors esame maži, dvasia galime būti dideli. Tėvinės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos vardu nuoširdžiai linkime jums sveikatos ir Dievo palaimos jūsų tarnystėje. Andrius Kubilis ir Irena Degutienė. Noras matyti tautiečius laimingus čia ir ten amžinybėje vertė mane kovoti prieš visą tą blogį, kuris lėgi mano tėvynę ir bažnyčią. Šitai kovai pašvenčiau vaisingiausius savo gyvenimo metus. Visoje savo veikloje vadovavausi krikščioniškos moralės dėsniais sakyti tiesą, ginti tiesą, kovoti prieš smurtą, tačiau mylėti visus, ne tuos, kurie yra melo ir smurto įrankiais. Dėkoju Dievui, kad paskutinėme dešimtmetyje leido man vaisingai pasidarbuoti bažnyčios, o drauge tėvynės labui. Jei reikėtų viską pradėti iš naujo, daryčiau tą patį, nebent dar su didesniu uolumu. Apgailėti galiu tik tiek, kad tikriausiai galėjau padaryti dar daugiau.
Panorama man uždavė vieną klausimą, o kas jūsų gyvenime tokio svarbiausio, brangiausio. Sakiau, kad tai buvo žmonės. Žmonės, kurie buvo per visą gyvenimą ir vikaraujant, ir klebonaujant, ir vyskupo tarnystės metais. Buvote jūs. Jūs tik atstovai esate tų daugelio, daugelio gerų žmonių. Iš tikrųjų, Lietuva turi labai daug gerų žmonių. Aš su dideliu skausmu žvelgiu į visus, kurie palieka Lietuvą, kurie sako, kad Lietuva prasta šalis. Kokie jie vargšai, kad jie nepažino to didelio turto, kuris yra dabartinėje Lietuvoje. O jūs esate tik saujelė, tarsi atstovai tų gerų žmonių. Ačiū jums, kad esate. Labai linkiu visiems šios savo jubilėjaus proga. Būkite visi ir bažnyčios, ir Lietuvos statytojais, gerai statytojais. Šiandien aš dėkojau viešpačiui už gyvenimo dovaną, už pašaukimą. Dėkojau už tai, kad kaip pašaukė, pasakiau taip. Ir o jūs patys matote, kad buvo gerai padaryta, kad atsakyta taip, nepasakyta ne. Linkiu visada, kai viešpats jūs paragins kur nors į gerą, visada jam pasakykite taip.